Einam, Ramūnai, sumėsim kašiuką. Pamėtėsim lempyčių truputį per autobusiuką. Kušiu dabar? Persimetam normaliai ir pasižiūrim, kas yra kas, kam kamuolys. Davai, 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 davai. Gerai, jau kietas, tai aišku, tai aišku, kietas. Pradėjai, pradėjai. Kur mes parodėm, kurią vietą mes. Čia mes, va, ką aš tai. Užprausiu, pavyzdžiui. Mes. Žiūrėk. Va, kurą. Davai, jeigu galit geriau, chebrytė, o galit, ketvirtadienį 11 Kaune matomės, teisingai vyksta. Kelintadienį? Ketvirtadienį! O dies! Gal kiekvieną kartą kartok tą patį iš naujo. Tai tu man sakai trečiadienį. Aš tau sakiau ketvirtadienį. Aš užsirašęs, kad trečiadienį. Gerai, užsirašyk dar kartą. Aš į kirpyklą užsirašęs. Aš tau sakiau ne vieną kartą šitą dalyką.